Кучену Лауріно Івінського гімназію Віко Форума з інформаційних технологій Ставоріддіної. Форум организаторы Lietuvos visuomenės skaitmeninius gebėjimus ugdanti asociacija Langas į ateitį ir bendrovė Microsoft. Gimnazijos direktoriaus pavaduotojai Romai Albrikienei paskelbus forumo pradžią, mokiniai pasklido po įvairius kabinetus, kurie tapo galimybių, atradimų, pažinimo bei įkvėpimų klasėmis. Mokiniai galėjo pasirinkti jos dominančias pamokas, pasiklausyti įvairių pranešimų. Vaikams labai patinka nauji metodai. Jie iš tikrųjų labai aktyviai dalyvauja visur. Jie nori informacinių technologijų, ieško užsiemimų, kuriuose tos informacinės technologijos yra taikomos. Jie tikrai nori naujų įgūdžių ir žinių įgyti ir ypač iš jaunų lektorių. Labai jaunimas nori jaunų žmonių. Galimybių klasėje pristatyti pranešimai apie finansinės galimybės reikalingas profesijas ateities informacinių technologijų įmonėms. Atradimų klasėje vyko informacinių technologijų specialistų įvairovės įvaizdžio internete pamokos. Didžiulio susidomėjimo sulaukė pamoka mobiliųjų aplikacijų ir žaidimų kūrimas bei mobiliųjų programėlių kūrimas, kurios vyko pažinimo klasėje. Įkvėpimo klasėje buvo rodomi moksleivius motivuojantis vaizdo reportažai. Forumo metu veikia informacinės technologijas naudojančių įmonių ir įstaigų mugė. Lietuvos darbo biržos atstovai kvietė moksleivius sukurti plakatą ir parašyti savo svajonių profesijas. DNB, SEB bei Svetbankai mugės metu pristatė elektroninės paslaugas ir elektroninės priemonės. Į rūpimus klausimus atsakinėjo profesinės savanorystės projekto Kam to reikia atstovai. Šiais metais Kuršėnus pasirinkome dėl to, kad bendradarbiavome su projektu Renkuosi mokytis ir Kuršėnai, būtent į Vinską gimnaziją, buvo pasiūlyti kaip vieta organizuoti. Šiuo renginiu siekiame atkreipti jaunuolių dėmesį į informacinės technologijas, kad iš tikrųjų neužtenka vien žinoti, kaip naudotis socialiniais tinklais ir kad reikia iš tikrųjų sieti galbūt darbą su informacinėmis technologijomis, kad ir kokią profesiją tu pasirinktum. Iš tikrųjų informacinių technologijų žinių reikės bet kur, ar tu būsi fotografas, ar tu būsi dizaineris, ar programuotojas, ar bet kokią kitą profesiją pasirinkęs asmuo. Ir tiesiog tai vat, šiame renginyje esame sukvietę įvairių sričių specialistų, kurie dalinasi savo patirtimi ir tiesiog savo sėkmės pavyzdžiais iliustruoja, kad ką jie bedarytų, reikalinga yra informacinės technologijos. Lietuva priskiriama prie labiausiai informacinės technologijas naudojančių šalių. Spartusis internetas jau pasiekė ne tik atokiausius kaimus ir miestelius, bet ir dažno piliečio mobiliuosius telefonus. Diegiant informacinės technologijas reikalinga daug informatikos specialistų. Forumas informacinės technologijas Ставоріддіної, Kuršėnų Lauryno Ivinskio gimnazijoje pasitarnavo gauti žinių ir sužinoti apie perspektyviausias ateities specialybės, padėti apsispręsti apie savo pasirinkimą baigus mokyklą.